Gražiai dažyti, atrodo puikiai žali raudoni. Tikėkit, zuikiai turėjo skonį. Nudažė patys gal pusę 100. Kai baigė matės kopūstą krinto. Šiandien iš tikrųjų aš norėčiau pasveikinti kolektyvą ne tik Velykų proga, bet ir atsparumo išoriniam spaudimui proga, kad iš tikrųjų, nepaisant visiškai nepagrįsto neteisingo įvertinimo įstaiga dirba, neišsilaksto ir dirba labai šauniai. Tai tiesiog Rolandas Paksas, prezidentas, norėjo išskirtinai pabrėžti, kad namai, kuriuose neigiamas teigiamas darbas, yra vis dėlto pagerbtini ir žmonės, kurie yra ir kantriai tą daro, iš tikrųjų nusipelnė ne panikos, o padėkos. Todėl jis išskyrė keletą žmonių, kurie ilgiausiai dirba ir kurie, kantrybė išsiskyrė ir nuoširdžiu darbu tiem vaikam, kurie mažai kam rūpi. Ir nutarė išskirtinai padėkoti juos savo padėkos raštais. Tai padėkos raštus įteiks gal tarybos narys Gediminas Rudžionis, todėl kad tai turėjo padaryti Paksas, bet šiandieną tikslios aplinkybės jisai turi būti Maltai. Po to turėjo padaryti Inga Snurienė, bet jinai susirgo šiandieną, todėl aš esu už tą ruporą tų žmonių, kurie, sakysim, vis tiek įveikus visas viltis, mes jūs pasiekėme. Ir tiesiog šiandien tokia trumpa įžanga, bet tikrai nuoširdi padėka. Prezidentas kviečia direktorę Vėžienę pokalbiui pirmadienį ir iš tikrųjų kalbėsim dalykiškai, ką reikia daryti tokioje aplinkoje, kai įstaiga yra, sakysim, pažeidžiama neteisingais vertinimais, tuo tarpu vaikų paimti nėra kam, jų dėkas jau nelaukia, globotojai nauji neparuošti, o žmonės, kurie dirba įstaigoje, yra pastoviai atakuojami tokiais visokiais židinėjimais nepagrįstais. Tiesiog reikia tą klausimą kažkaip tęsti. Ir man suprantu, po truputį mūsų frakcijos dėka, mūsų nauja taryba nėra gausi, tvarkos teisingumo frakcija, bet manom, kad frakcija taipogi prisidės, kad neįvyktų neteisingų sprendimų įstaigos atžvilgiu, kurie tikrai labai dažnai tvarkosi ir padeda vaikam. Tiek daugiau pasakyti. Taip pat noriu nedytis statulėlę už nuoširdumą, darbštumą ir gerą širdį šių namų direktoriai Viktorijai Grėžėnienei. Koks geras draugas. Nebijo. Mes su juo keliavom per dykumas. Į priekį kupriau. Gali truputėlį prisės. Kupriau prisės. Galite prieiti, pasižiūrėti, koks yra nuostabus kuprius. Nebijot, jis yra labai geras. Mes su šito kupriumi keliaujam per visas šalis, per visas dykumas, per visus miškus. Jis labai mėgsta visus vaikučius, taip pat ir jūs. Taip, kupriau? Labai geras kuprius, labai geras kuprius. Galite prieiti prie jo, nebijoti. Geras. Taip. Taip, gerai, galite stoti. Koks šaunus. Nebijote? Geras kuprius? Geras. Gerai, kupriu, truputėlį atsisuksim. Gerai, šitą pusę į šitą. Gerai. Labai šaunus. Mes su jau praėjom jau daugelį šalių ir labai matėm daug įvairių vaikučių. Ir šiandien mes nutarėme taip pat išeiti į pas jus. Gerai, manau, kad mes kuprium leisim pavalgyti truputėlį, taip? Žinote, kiek jis geria vandens? Kažkur apie 100 litrų vandens, įsivaizduojat? Tokį didelį šūdą. Ir taip pat jam reikia valgyti žolytės. Jam reikia valgyti žolytės, taip? Jis mėgsta žolytę. Mėgsta žolytę, taip? Geras kuprius. Gerai. Mes jam leisim pavalgyti jūsų žolytę. Jūs nieko prieš? Leisit jam, tegul jis tam pavalgo žolytę, taip? Gerai. Leisim jam kupriu. Einam mes su tavim. Pavalgysim žolytę, praeisim, o paskui aš pasiimsiu gerai, mes dar toliau keliaujame. Gerai. Atsisveikinkite su mūsų kuprimi, atsisveikinkite.
truputėlį paklausytume, taip. Aš šiandien atėjau su labai įdomia žinia pas jūs. Žiūrėkit, kokia buvo neseniai šventė? Kokia buvo neseniai šventė? Velykos, taip. Ir ką jūs darėt per Velykas? Kas man papasakos? Tik po vieną. Ką jūs darėt per Velykas? Dažėt kiaušinius? Taip, dažėt. Taip, ir mano gitara, ir mes dar padainuosim su jumis tikrai. Tai žiūrėkit, neseniai pas mus kokia buvo šventė? Aš negirdžiu, kokia buvo šventė? Velykos. Dažėt kiaušinius, taip? Jau šaunuoja. O šiandien ką? Aš einu, štai manęs labai įdomu. Ir taip aš keliauju po visas šalis, tai dykumas. Ir šiandien atėjau į jūsų nuostabią šalį, jūsų miestelį, tam, kad papasakot labai svarbią žinią jums. Jūs norite išgirsti, kokią žinią aš pasakoju visiems vaikams? Taip? Norite išgirsti? Šita žinia yra užrašyta šitame rankraštyje. Jūs turbūt norėtume sužinoti, kas yra šitame rankraštyje, taip? Kas čia yra parašyta? Norėtume, taip? Bet tam, kad taip sužinoti, kaip mes šiandien padarysim, bet prieš tai mes su jumis sudainuosim. Jūs mėgstate dainuoti? Kas mėgstate dainuoti? Jūs mėgstate dainuoti? Gerai, mes tada pakviesim vieną iš mūsų dar padinėjų, kurie irgi ateis, ir mes kartu su jumis visais padainuosim. Gerai? Padėjėjos kitos gali prie manęs prisijungti. 1, 2, 3, 5. Ir jūs galite po truputį atsistoti, kas gali atsistoti. Mes visi kažkaip pasistosime. Čia yra toks instrumentas, su kuriuo mes dainuojam mūsų rytų šalyse. Aš mačiau, kad ir jūsų vaikai taip pat dainuoja su šito instrumentu. Gerai? Jūs mėgstate dainuoti? Mėgstate dainuoti, labai šaunu. Aš labai mėgstu vaikus, kurie mėgsta dainuoti kartu su manimi. Gerai? Tada aš noriu pristatyti savo draugus. Aš esu Leonidijus. Čia yra Katrinija, čia yra Valentija ir Vėlenita, kurie atėjo pas mus irgi iš tolimų kraštų ir kurios visada su mumis dainuoja dainelės. Gerai? Tada mes irgi su jumis keletą padainuosim. Jeigu jūs galėsit padaryti. Mėgstat dainuoti? Dainuojat čia? Dainuojat. Tai galite atsistoti, jeigu norėsit, galėsit su mumis dainuoti. Ir pirmą dainelį, kurią mes norim sudainuoti, šiandien labai graži diena, šviečia saulė, turbūt pirmą kartą per savaitę. Taip, jūs džiaugiatės, kad saulutė šviečia, taip? Taip, tai šios dainelės žodžiai bus, kad ši diena yra labai graži, o šią dieną davė mums Jėzus Kristus. Štai ši diena Dievo mums duota, Dievo mums duota. Šlovinkime su džiaugsmu širdį. Štai ši diena Dievo mums duota, Dievo mums duota. Šlovinkime su džiaugsmu širdį. Štai ši diena Dievo mums duota, šlovinkime su džiaugsmu širdį. Štai ši diena Dievo mums duota. Ir dar kartą. Štai ši diena Dievo mums duota, Dievo mums duota. Šlovinkime su džiaugsmu širdį. Ši diena Dievo mums duota, Dievo mums duota. Šlovinkime su džiaugsmu širdį. Štai ši diena Dievo mums duota, šlovinkime su džiaugsmu širdį. Štai ši diena Dievo mums duota. O gal jūs dar mokotės dainelės ir su judesiais? Mes turim vieną labai irgi linksmą dainelę. Gerai. Padėsit mums? Tai gal atsistojam. Tai gal ir Vojtai mums padės. Taip, kartu eisim, ne? Gerai, šios dainos džiaugsmas. Tai jūs dabar galite žiūrėti į mus, ateikit arčiau. Девочку, давайте вот девочку. Нori pagrot?
vaikams duoti tokius gal išmašelę, tai blaiviai pagrojom su kažko. Va, kas nori dar pagroti? Kas man nori padėti su mūsų tautiniais instrumentais? Va, kas gros dar mums? Va, čia yra dar vienas mūsų muzikantas, top 5 muzikantas. Gerai. Na ką? Gerai, dabar paklausom tai žodžius. Gal mes parodysim iš pačių vaikams? Gerai, kartu sudainuosim. Dainelių žodžiai bus tokie. Džiaugis, Nes mūsų Dievas geras, jis nuostabus karalius, o mes esam jo vaikai. Ir kai dainuosim žodžius džiaugis, tai galim duoti 5 draugus savo. Linksmom. Supraksas šalia, arba jūsų kitiems mokytojams, kurie yra šalia jūsų kraštų. Taip, 5 norim man duoti. Su tavim dar pagrosim, būtinai. Gerai. Gerai. Na ką, galim pradėti, po truputį. Džiaugis, nes mūsų Dievas geras, jis nuostabus karalius, o mes esam jo vaikai tikrai. Džiaugis, nes mūsų Dievas geras, jis nuostabus karalius, o mes esam jo vaikai. Tu nusišypsokit savo draugui nuoširdžiai ir paėmęs jį už rankos pasakyk linksmai. Džiaugis, nes mūsų Dievas geras, jis nuostabus karalius, o mes esam jo vaikai. Dar kartą, džiaugis, nes mūsų Dievas geras, jis nuostabus karalius, o mes esam jo vaikai. Nes mūsų Dievas geras, jis nuostabus karalius, o mes esam jo vaikai. Tu nusišypsokit savo draugui nuoširdžiai ir paėmęs jį už rankos pasakyk linksmai. Džiaugis, nes mūsų Dievas geras, jis nuostabus karalius, o mes esam jo vaikai. Ačiū. Ačiū tau, mielas Jėzau, ačiū, kad mes vaikai ir mums priklauso Dievo karalystė. Ačiū.